netoli nuo mūsų, pamiršę daganas. Taigi visiem mūsų Facebook puslapio draugams norėtume palinkėti ne tik savo vardu, bet ir viso kolektyvo ambasadors, kad kaip ir kiekvienais metais, bet ypatingai ir sekantys metais, kuo daugiau Vokietijos būtų Lietuvoje ir kuo daugiau Lietuvos galėtume matyti Vokietijoje. Savo minus galėtų proga, kolegos, linkiu jums ramybės ir būkit sveiki ir laimingi. Sveikatos ir ištvermės. Kad jeigu bus nors vienas lankytojas, tai mes jį mielai priimsime. Sveikatos, stiprybės, laimės, supratimo, kad įsiklausytų į savo artimą žmogų, į kolegą, kad būtų draugiški. Jaukių, turiningų švenčių. Visiems kartu džiaugsmą ir vilties būtų kiek galima daugiau, kad jūs kalėdų žvaigždė lydėtų kitais metais. Ir kad tie naujieji metai būtų viltingi, teikingi, gražus. Ir kad mūsų bendradarbiavimas jums toliau tęstųsi taip, kaip buvo iki šiol.